esame, ūkininko nėra. Dirbam kartu su tėvuku. Aš pats agronomijos mokslą baigęs, inžineriją baigiau magistrą. Inžinerijos moksluose jau truputėlį pradėjom su ta mažai, minimalizuotų žemės dirbimu jau ir magistrinį darbą rašiau. 3 metus ūkyje taikėm amzurį, tą striptil vadinamą visą sistemą, bet vis su tuo amzuriu vis pabandydavom ir tiesiai yra žienas pasėti, tiesiai į rapsienas, be jokio žemės dirbimo, tik su tais nagais, ką jisai tenais turi. Paskui gavosi taip, kad išėjau iš darbo, nes dirbau to įmonėje, kuri atlikinėjo tas sėjos paslaugas. Ir išėję iš darbo, tada pradėjom ieškoti sėjamosios. Sėjamą ieškojom ir galiausiai nutarėm visai nedirbti žemės. Taip atsirado, mes naudojam Novak sėjamąją. Tai tas pats kas kroslotas, jeigu žinot, tai taip ir prasidėjo mūsų kelias. Čia pernai pavasarį augo pupos. Buvo baisokai atrodė pasisėjo, ganėtinai pavasarį šlapias buvo, bet lyginant su derliu mes čia dar prikūlėm 2,5 tonos tų pupų. Laukas ganėtinai žaliavo, nors ir sausa buvo labai, o paskui be jokio žemės dirbimo, be jokio herbicido, čia dabar tik tais herbicidas yra duotas, tai pasėjom kviečius. Čia pasėta 3,5 milijono šiuo metu buvo rudenį. Kiek milijonų? 3,5. 3,5 Atiduotas sėjos laikas čia per rugsėjo 6 kažkas 7 diena. Atiduotas dabar prieš 6 dienas sikoncelis, mikro ir 95 kažkur veiklia medžiaga azoto dabar yra. Atiduota, o planuose gal dar 100 salietros, bet pažiūrėsim ar lis ar nelis. Ne, čia be kompleksinio. Čia su mėšlu. Čia mėšlo yra granuliuoto 500 kg. Ir sėja buvo su mėšlu. 200. Su granuliuotu paukščių mėšlu. Šiaip tyrimai visur pas mumis plius minus viskas tvarkoje yra. Tai pamažinom ir MPK viso kiekį. Tai kai kur visai be, kai kur dėjom. Va taip pamiksavom. Should we try to take Yeah, one up? of course. How much nutrient have you applied? Right now it's 95. To 10 more? But rain comes. There's many worms, yeah. What is your normal nutrient fixation on the soil? I just feel 8.3 tons. About 8 to 7 tons. Depending on the rain, planning about 100, not nitrogen, but ammonia. Yeah, 150. So it's nice to see a really good develop quercy wheat, and it is around stage 30 between around, and there have been beans as a front crop before the wheat. I don't know, you have to maybe translate or what? Okay. Yeah. Sako, labai smagu matyti šitą labai gražią dirvą. Kiek girdėjau, prieš tai buvo čia užsėtos pupos. And what did you say about Yeah, it's a growing stage. It's around 30. Etapas yra augimo 30, apie. And it's really nice to see a good developed root system. Now we dig it up, but there's much more, but we have destroyed it now. Dabar mes sunaikiname labai gražiai išsivyščiusią gražią šaknų sistemą. And it's Bet ji labai graži, tiesiog iškasėm. It's also when we have such of nice roots, it can't be because of the structure
in the soil after beans is really good. Kodėl tokios puikiai išsivyščiusios šaknis, nes struktūra dirvos yra labai pagerėjusi dėl to, kad čia augo pupos. Yeah, and also we have as we talked about on the meeting, the soil can absorb more water compared to soil where we have cultivate or plowing. That means the roots the root system will be bigger because it's not standing in water. The soil can absorb more water. Ir kaip kalbėjom seminaro metu, kad dirva gali sugerti daugiau vandens, tai yra nėra paviršiuje stovinčio vandens šlapiuoju sezonu, todėl dirvos ir struktūra yra geresnė. And the farmer, he was told that there was seeded out 350 plants per square meter. Ir jis pasodino 350 augalų kvadratiniam metrui. If all or seeds or plants, you said? Plants. Augalų, taip. And if all of them survive winter and they are shooting just with one shoot, side shot, this is the main shot, and then there come the next here. It's actually only need 700 plants when we comes to harvest. If we have, mums reikia tik 700 augalų, kas liečia derlių, kad nuimti gerą derlių. If you have 700 grain heads when we comes to harvest, this is what we out from our trials have figured out that this is optimal. Taigi 700 varpų tai yra optimalus rezultatas. Yeah. Optimalus derlius. You were speaking about per square meter. Yeah. Kvadratiniam metrui. Yeah. So, and we can see the oldest leaves, they are a little bit burned about the winter. From winter, yeah? Yeah, but the new leaves is fresh and green without any funky diseases on. Matom, kad peržiemoja, žalma yra pageltusi ar ne, numirusi, tačiau nauja ataugusi yra visiškai sveika, nepažeista jokių lygų. Yeah. And as we recommend, we will normally say we should spray in stage 39. So this is when the last leaf is out. Įprastai purkšime 39 stadiją, kai paskutinis lapas jau išsiskleidžia. Yeah. And then again when head is out. Ir tada jau kai išlenda galva. But as this wheat here is seeded after beans, this is really easy to seed after beans because you didn't have any straw left on the fields. The same situation is actually with peas and rapeseed. Iš tikrųjų situacija ganėtinai paprasta, kadangi kviečiai buvo pasėti po pupų, pupos nepalieka jokių šiaudų, ta pati situacija yra su žirniais ir taip pat rapsais, nelieka šiaudų. So if some of you didn't start yet with seed directly, I will recommend you to start seed directly after beans, rapeseed or peas. Jeigu kažkas iš jūsų dar nesat pradėjęs tiesioginės sėjos, sėjimo tiesiogiai į dirvą, rekomenduočiau pradėti iš pradžių nuo apsodinimo pupomis ir po pupų arba po žirnio arba po rapsų sėti kviečius tiesiogiai į dirvą. And if you seed directly after grain, also after wheat or after barley, where you have left the straw, then it's important that if it's a seeder with hvad fanden hedder tandsum måske? Tine seeder. Tine seeder, yeah, not disc but tine seeder.
Ir labai svarbu paminėti, kad jeigu jūs prieš tai auginat kažkokias grūdinės kultūras, pavyzdžiui, miežius ar grikius, labai svarbu, kad sėklinamoji mašina būtų ir vis pamirštų, kaip tas vadinasi, kokia? Noraginė, taip, noraginė, nediskinė. If it's a tine seeder, it is important that you have, when you drive with the combine, you cut the straw near the soil, and you not have too much high straw you should seed in, because it will stop up, it will block in the seeder. It is opposite when you have a disc seeder. There you can have a high, cut it up high, and it can easily seed in there. Jeigu kultivuojate su noraginė mašina, jūs turite pakankamai žemai nupjauti tuos šiaudus, o su diskinė atvirkščiai galite aukščiau palikti. Privalo, taip. Another thing we can see with the soil is we find now they are gone, but there was many worms in it, and this is a health soil. I have a lot of worms. Ir ką matėme iš pradžių, dabar jau jie išbyrėjo, išsilakstė, matėm, kad buvo daug sliekų ir tai yra sveiko dirvožemio požymis. Yeah. And also we can see that the soil have it's almost black soil. That means that probably have a high level on soil organic matter % inside. Ir dirva beveik juoda, matome, taigi sudėtyje greičiausiai daug humuso, apie 3%. That's high. That's actually. Ir čia yra aukštas rodiklis humuso dirvoje. Actually high. Yeah. Yeah. Also, another good thing in the no-till system is that we leave the straw on the top of the field, and then the worms themselves take it down into the soil, and it will start decompensate. Ir no-till metode, kas yra labai svarbu, kad sliekai paliktą šiaudą ant žemės paviršiaus, jie palaipsniui nustempia gilyn ir ten jau vyksta irimas to šiaudo. Ardo jį taip pat ir jie. Our experience in Arba is that rapeseed and winter wheat we can seed without any reduced yield. You mean? Yeah, we can establish wheat, winter wheat, Yes. and rapeseed if we have a good direct seeder without reduce any yield compared to plowing systems. Taigi, pavyzdžiui, rapsus ir žieminius kviečius sodindami tokiu būdu mes neturėsim jokių derliaus nuostolių lyginant su tradiciniu ūkininkavimu. Tai yra, kai ariama ir taip toliau. Lyginant su ariama žemė prieš tiesioginę sėją. And if you not catch the same yield, you have saved some cost for diesel oil. Net jei negausite tokio pačio derliaus, jūs vis tiek būsite jau sutaupę tam tikrus kaštus. But I will say now Frederick and I have traveling around the last days, and we have seen different fields, and the most strong plants for winter crop is actually those that is established directly. Ir iš tikrųjų, šiomis dienomis mes su Frederiku nemažai važinėjome, keliaujame ir matėme tikrai įvairiausių laukų ir galiu pasakyti, kad tikrai stipriausiai, geriausiai atrodinus pasėliai yra tie, kurie buvo tiesiogiai pasėti, be jokio arimo. This, when we are talking direct seeding, where we have a challenge, it is the spring crops. There we have too less yield. There we have much more to learn how to be better to catch the same yield as when we are plowing. Kas siekia derliaus nuostoliai yra, kas liečia pavasarinį
derlių, čia mes turime dar pagalvoti, kaip pasiekti tokio pačio rezultato, kaip ir tradiciškai dirbant žemę ir tradiciškai siejant. One of the ways to get a good yield in the spring crop is to have established early a good cover crop in August. Vienas iš veiksnių tai geri dengiamieji pasėliai, kuriuos reikia pasėti anksti rugpjūtį, kad gautume gerą pavasarinį derlių. If we talk about growing regulator, so this chemical, yeah, we not recommend now to regulate more in, I would say this soil here is not, seems not that there is missing water, but in many other areas here it's dry, so we didn't recommend to spray any regulator anymore. And here you can recommend to spray on this field. There is already sprayed, as I know, so okay. and normally one time is enough. Vieną kartą čia jau buvo nupurkšta dirvos reguliatorium, taip vadinat? Kaip? Augimo reguliatorium. Bet mes matėme, pavyzdžiui, laukų, kuriuose nerekomenduotumėm, kadangi jie yra per daug sausa. Čia nėra išdžiūvusi dirva. We saw last year and we have also seen in the past yield reduction reducing when we have regulated the crops too hard, too tough. So be careful with regulator when it's dry. Mes matėme tokių rezultatų, kai derlius labai nukentėjo ir sumažėjo, kai buvo naudojamas reguliatorius augimo, kai buvo pernelyg sausa. Taigi būkit labai atsargus, kai yra sausa, atsargiai naudokite augimo reguliatorių. Kaip? Du har jo sagt, det er nemt at så direkte alt her. Det han skal bare holde op. Maybe you could explain what's planned next and stuff like that. Ačiū, mes planuojam paskui rapsą sėti. Kokiai tas sėjomai. Buvo prieš pupas tarpiniai pasėliai palikti, bet jie nelabai su vadarštatu, tarp kitko sėjom rapidų, tai jie nelabai čia ir sudygo. Jie čia paviršiams pasibarstė. Paskui tas pupas pasisėjom. Ir va dabar kviečiai ir pakviečiu rapsas, o paskui vėl kviečiai tikriausiai. Okay, so this is a really good example of how easy and how good a wheat you can get by no-tilling after beans. And it also shows that it's optimum that it's rapsis, which is planned to drill after this wheat. Taigi čia šitas laukas yra tikras pavyzdys, kaip gerai yra sėti kviečius po pupų ir vėliau, kiek žinau, suplanuota, kad čia bus pasėti rapsai. Yes, and when no-tilling rapsis, it's very important that you ideally have auto steer on your or GPS on your tractor, so you can put. Well, it's a bit difficult here, but you need to seed your raps in between last year's wheat stubble rows, because then you normally get easier passage and less hairpinning with your no-till seed drill. But most importantly, you also leave the wheat stubble standing untouched in the middle, so it competes better against weeds. And that's why it's very important whenever you no-till seed, that you are very careful to save the AB lines in your GPS terminal and stuff like that, so you can reuse them for seeding in between the rows. It will give you a better germination. Yeah. Iš tikrųjų, savo mašinose jūs turite išsaugoti nustatymus, tiksliai nežinau kaip veikia, bet kuriuose vietose buvo linijos, buvo eilės, augo kviečiai. Iš tikrųjų, sėti rapsus tarpuose, tarp jų, taip nustatyti. And what I think is also a very good example here is that no-tillage is about seeding directly without having to do anything else than seeding, ideally. Which means that the most important tool on your farm is a good no-tillage drill. And of course, depending on how big your farm is, it's
it's always a good business to have the best no-till drill you can buy, because when you only have that one go to get a good crop, it's very dangerous to jeopardize with having an insufficient no-till drill. So that's why it's important to buy a high quality, good no-tillage drill. Could be the normal. Ūkininkavimo metode, kas yra svarbiausia? Svarbiausia yra labai gera, pati geriausia sėjamoji mašina. Nes jūs turite čia vieną šansą, kurio negalite sugadinti. Tai yra teisingai, tikslingai pasėti. Kadangi kito kaip ir apdirbimo žemės nėra. Also when we talk especially in August, seeding in August, rape, and also end of August wheat, and start of September. We recommend that we are seeding early. Because mes rekomenduojam sėti anksti. Yeah. So if we can done our wheat seeding until 8th of September around, then this should be a goal, especially when it's directly. Baigti tiesioginę kviečių sėją rekomenduojama iki rugsėjo 8 dienos. Jeigu baigsite iki rugsėjo 8 dienos, reiškia jūs įgyvendinote tikslą. And the rapes in the beginning of August. Rape fast as possible after combine. You cannot seed it too early. O rapsas kaip įmanoma, kuo greičiau po kombaino. Per anksti be abejo negalima. And if it in practice you can handle it and finish until 12th of August, then it's optimal for your climate. Optimalus rezultatas ir jūsų klimatui geriausia, jeigu baigtumėt sėją iki kažkur 10-12 rugpjūčio. And also when you not when you not touch the soil with a cultivator, you not put air into the soil, you have a lower mineralization of nutrients. That means your wheat or rape is developed a little slower compared to where it's cultivated. So especially in no-till, it's more important to seed fast as possible. Yeah. Kultivuojame žemėje augalas rapsas greičiau auga nei nekultivuojamoje, todėl ir reikalinga pasodinti anksčiau. There is a relation between seeding date and yields. Yra ryšys tarp sėjos datos ir derliaus. If you have 10 years, I would say 9 years out of this 10, it's the right to seed as fast as possible. Paimkim 10 metų laikotarpį. Tai 9 metais iš 10 rezultatas bus geriausias tuomet, kai pataikys pasėti tinkamą datą. We have data from seeding time and yield on fields in your countries and also back in Denmark, and we can see there is a relation between that early seeding, higher yield. Ir mes turim duomenis tiek iš jūsų šalies, Baltijos šalių, taip pat iš Danijos, ir yra labai tamprus ryšys tarp sėjimo datos ir derliaus gausos. Čia 12 kalba linijinio rapso, hybrido. Čia jūs ūkininko norit paklausti? Ai, gal jis nežino. Ką čia sės? Ar aplamai? Datais turime minį, kad 12 turime So, the date you're speaking about, which sort of rape you're speaking? Of course, if it's line, if it's a variety, there's a linear line variety, you have to seed that as a start, and then you change to hybrid in the end. But most of them have hybrid varieties. So, you're speaking It does. about both? It's varieties. Yes, there is a lot things about varieties, but the most important is to seed early. It's not. Okay, It's not not about so variety. It's not so important which variety you start. Žinokit, visgi sako, kad čia netiek svarbu, apie kokią mes rūšį kalbam, bet kokiai rūšiai tinka, būtent ankstyva sėja. Of course, if you are seeding hybrid varieties in Arabia, not line hybrid. Yeah. Jeigu pavyzdžiui sėjat hybridinės Start with the line and then change to hybrid. Jo, po to pereikit prie hybridinių. But we recommend only to seed the hybrid actually.
Bet mes rekomenduojame sėti tik hybridinės. Kodėl? Why? The question is why? Yeah, because it's more uniform normally, and we have also, when we look at the varieties and the yield, hybrid is higher compared to line varieties. Derlius didesnis, and you mean uniform growth Yeah. ir augimas tolygesnis. And they are normally also a little faster developed, yeah. Ir greičiau vystosi. Klausimai, jeigu tarkim sėjama su diskinė sėjamąja, po kviečių, tarkim, rapsą, tada ką reikia daryti, kulti kiek įmanoma aukščiau, ar ne? Could you repeat? You remember you were speaking about machines in that, and if you want to sow grape after wheat, so you have to chop as close to. Yeah. So repeat, please, Yeah. the system. Bet If you- ar rapsas nesistieps per tą ražieną, tas jis neištys? So If the- won't grape be, too tall? It depends about. They ask how they should handle the straw after combine. Is this the question? That is. Tai nori dar žinoti, kaip tenai su diskiniu, ar dėl ražienos klausimų? Kaip ražiena yra žemai, tarkim, ar ne, rapsas jis užauga ir viskas. For example, Ta prasme, the jis straw išsikeroja. is short. But when straw is very high, the rape will be trying to lift a little bit Yes, higher. To push grow after the taller, sun, yes. Ačiū, taip. Normally we not see it as a problem actually. If you can see it as Frederick told between the lines, To įmanoma. if you have possibilities to do that, 106. then it's Tarp eilių, jeigu turit galimybę pasodinti, įprastai mes su tokia problema nesusidūrėm. or there is also another opportunity if you are afraid for this, what he's saying, Jeigu bijot dėl šios problemos, you can seed between before you put the straw down, so you're not seeding a lot of straw. Then afterwards you can, before germination, you can go and mulching the straw gali tiesiog tada šiaudą kaip mulčių naudoti. after seeding, Po sėjos, before germination. prieš sudygimą. If he's afraid for it. Jeigu bijote, kad konkuruos rapsas su šiaudu ir bandys peraugti. Šiaip didesnė problema yra turbūt nenupjautas šiaudas, o ant žemės gulinčio šiaudo paklodė. Ir tada jisai stėlė. Bet kaip pavyzdžiui, man šiais metais grinai tai paklodė dingo tos rapsas. Tai va, ką ir sakau, jeigu stovintis šiaudas, viskas ok, bet jeigu jisai va, kaip paklodė mulčias, tai jisai perauga tą šiaudą ir iššala. Čia jau išbandyti. Aš irgi vietoj, kur skutau viskas gerai, tam sikleis, kur skutau biškai pamaišiau viskas gerai. Ne tai, kas skūsa šiaudų kiekis. They're just saying Pasimaišo, man. this year they had a problem Ne. when the Taip, straw bet was jeigu tiesiog like tai mulch. reikia Nes ten mažiau. išgyvena, visur išgyvena. And Tiesiai sėda, tai visą lauką atsėda. the rape Kur mažiau šiaudai išgyvena. started growing and froze afterwards. Mes turėjom šiais metais problemą ir pusė Lietuvos. Jeigu yra šiaudų Half of sluoksnis Lithuania toks, had o čia yra the žemė. layer of straws, for Yes. example, soil, straws, Rapsas auga, tada kaklelis iškyla virš šiaudo the neck above rises above the layer of ir straws, pavasarį šiaudai nušaldė visą kaklelį. and then in spring Okay. they froze. The straws froze the neck or Because the of head the pillow of the straw. yes. Not the straw standing, but of a Supratai. mulch. Yeah. Okay. Yeah. So mulching, I don't think it's a good idea. Net ir nesudygo. Tiesiog sodė reikia, pavyzdžiui, deda, kur ir tarkim buvo lim, kad nenori, tarkim, augti žolė, deda šiaudus. Nu jo, Tas žodis nukystos, ir štai spėjo kažkas panašus. panašiai. Tad The biggest problem is to ensure a good germination. Didžiausia problema ar veiksnys, kurį turit užtikrinti, tai gerą dygimą. If you have a lot of straw to seed in. Jeigu turite daug šiaudų, į kurias bersite ant kurių ar po kuriais sėklos. mes turėjom gerą dygimą netgi po šukuotų javų, bet We kai have sėjom, good germination after wheat, Yeah. crushed wheat, if With you shelper. understand. Ah, kai mes sėjom šiaudai pasigulė,
but then atsigulė ir pasidarė toks sluoksnis lie down and we had ir a bed, a šalo. layer of Nors straws. sudygo gražiai. However, germination was perfect. Okay. It was beautiful. The straw is the biggest problem for the winter raps. Okay. I don't know how in your country, but in Lithuania it's a problem. Reikia gal tą pjovimo aukštą optimalų pasirinkęs galėtų atsistoti. It is something you've seen often, or it is first year you Dažnai see it? atsitinka ir pirmais metais taip čia. Because the years are different. Situacija, nes Ne pirmi, metai antri metai. second year. Okay. Ypač šiais metais, kai pavasaris buvo 20 laipsnių skirtumas diena ir nakties. Especially this spring when we had a 20-degree difference between day and night in temperature. yeah. Yes. It's also extreme. Yeah. Čia jau ekstremalios sąlygos. Bet Det gode ved nogle gange, det er, at den er midt imellem, så man begge dele på en gang. Men det, der er det gode er, det er, så ud godt at sætte højstykket, du kan lægge den ned. Okay, hello. Hello again. Yes. So I think he should explain again to farmer. Are we ready? The guys coming. You're waiting, okay. Han ved godt det. So he explained you already? Veislė, sėjom 35 augalus čia sėjom, gal truputį ir per mažai. Turėjom prieš tai kviečius pasėtus kartu su Amzuri technologija, kaip jaučiat gal patys einant, kaip šiferio lapas yra visas dirvožėmis. Dar šitoj pusėje sėjau tiesiai, paskui biškelį pakeičiau kampą, bet kada tiesiai sėjant, gavosi, kad prispaudimo ratukas ėjo va šitą vietą vienas, o jisai kai yra du. Tai viena pusė nuo ragėlio buvo ore, tai greičiausiai pusė sėklų pasimetė ant viršaus ir nebuvo lietaus paskui tenais ir buvo problema. Tada biškį pakeičiau, vėl gavosi situacija, kada pakeičiau kampą, šitoj va vietoj nuo ragėlis bėrė ant viršaus, čia į kalniuką įlindo ir čia pasėjo. Tai va taip ir matosi visas laukas, tai čia didžiausia turbūt problema buvo. Kita problema buvo, kad keisa skleistuvai taip skleidžia iš šonų šiaudus, tai radau dabar čia per seniausiai, kad viena sklendė tokia buvo atidaryta ir didžiąją dalį šiaudų pūtė po kombainu. Tai kituose laukuose, kur nėra problemos dėl kalniukų, čia tik vienas toksai laukas, tai yra problema, kur kombainas pravažiavęs. Tai tik toj vietoj, bet ten šiaudų sluoksnis va toks tenais gavos, atrodė viskas gerai, ten per jau pjūtę, kai darbai per darbą, tai va taip ir gavosi. Toksai va taip palikom tą tuos laukus visus, nei vieno neatsėjom. Viskas. Tai kol kas ten 140-150 veiklios azoto, bet yra 500 paukščių mėšlų išberta, tai kokį 20 galima minusuoti, vis tiek organinių, kol jį paims, tai tenais. Tai va. O buvo trumpinimas atliktas, iš rudens su sultanu tik tais purkšta ir dabar su lontrelu dar perpurškėm laukus ir viskas. Čia apie 11 dieną. Šiaip pradėjom sėti 6 dieną, kur realiai, kur tiesiai iš po kombaino turėjau lauką, bet jisai gan toli, čia 25 km nuo čia, tai kur tiesiai iš po kombaino sėta, ten gražiausias rapsas. Iš karto, ta prasme, pjauni ir sėjai, tada būna idealu. Jo. Tai geriausiai jo, čia kombaino su jie mūsų. Ir tada Po 20 votų. Nesulaužė. Gal pasakyti. Geras kastas, nelauž. Ne taip gerai kaip ta. Jo, čia... Ar man taip atrodo? God udvikling. Han direkte sod raps, det er meget godt. Very good root development for a no-till raps. Can you translate? How much plants you say you try per square meter? Kvadratinių metrų. 35. Okay, 35, yeah? 35. Yeah. So we like to have around 40-45 in spring.
Pavasarį mes norėtume turėti apie 40-45 kvadratinių metrų. And then you have to calculate in if we only have a germination percent for 70 to 80. Ir dygimo procentą turit paskaičiuoti nuo 70 iki 80%. So it's very important that when we do no-tillage, it's one of the most common problems we see in many places is that in the early years when we start no-tilling, we forget to seed enough plants. It's because for the first years your soil needs to adapt to no-tillage. You need to have this layer of organic matter on top, and after some years you can start reducing seeding rates, but normally it's a big surprise for many people, lower emergence and stuff like that, so you really need to seed many plants. It's always better to seed too many plants and get surprised that you have too many plants than seeding too few plants and get kind of go and be a little bit sad because you've not seeded too much. Next year. Yeah, exactly. Yra tokia taisyklė, kad geriau pasėti per daug negu per mažai. Būtina pasėti daugiau į kvadratinį metrą negu kad, pavyzdžiui, tradiciškai, ne? Taip jau yra. So directly seeded, I would say around 60 plants when you start seeding. Taigi tiesiogiai 60 augalų jūsų turi būti tikslas. But Tiesiogiai siejant. when we seed 58 centimeters, 60... Okay. Yeah, then still okay, it's okay. But what I'm trying to say is also, this field, even though there is a little bit of holes and we would wish there was a little bit more plants, but it's still okay because rapsis can grow, as you can already see now, very, very big. So in 2 weeks' time, this field will be completely unrecognizable. It will be much improved compared to how it looks now. This is actually some of the worst times of year to look at raps because it shows and you're saying, oh no, there's not enough plants and stuff like that. But in 2 weeks, it will be much more happy farmer. I'm sure. We have some fields where it's traditional, green, flat fields. So, Sako, dabar yra blogiausias laikas žiūrėti į rapsus. Po 2 savaičių matys visiškai kitą situaciją. Ir čia nors matom daug skylių, norėtumėm tankiau matyti, daugiau tų augalų susodintų. Bet matome šaknis stipri ir žinome, kad rapsas gali labai plačiai, labai didelis išaugti. Taigi po 2 savaičių matysim. Ūkininko komentaras, kad ten yra laukai tradiciškai pasodintų rapsų ir jie yra geriau atrodantis. Also, we talked a lot about establishment and seeding percentage or establishment emergence percentage earlier today, and especially in raps it can be surprisingly low, both because when you buy seeds, fewer seeds emerge compared to what you're used to in wheat. In raps, it's not always 100% of the seed you buy which emerge, can grow. Compared to your winter wheat, normally it's 95-98% of winter wheat will grow. That's one trick. Ir vienas dalykas dar apie rapsus. Rapsai nėra tokie dygus, pavyzdžiui, kaip žieminiai kviečiai. 95% žieminių kviečių sudygs. Na, o rapsų ne, todėl nenustebkite. And also in many no-till situations, you should expect 60, maybe if you're really good, 70% emergence at a maximum. But expect 60, 70%, not 80, not 90, expect 60% of plants grow out of soil. Taigi, tikėkitės, kad 60-70%, ne 80-90% išaugs augalų iš dirvožemio. So full rate. Seed rate is full. So maximum. So you should, yes, so you kind of need a lot of seeds. That's also why it's good to grow your own seed to seed. But you need 40, if you need 40 or 45 plants in spring, then you add 20% winter kill, first of all, and then you add only 60 or 70% emergence, so you can easily see that you need to consume quite a lot of seeds when seeding. But again, it's better to have too many plants than too few plants, especially in the early years of no-tillage. Further down the road with companion cropping and topsoil improvement, you can start reducing seed rate. But yeah.
itin būtent pirmaisiais metais, kai pradedat nutil metodą taikyti savo ūkininkavime, labai svarbu kuo daugiau sėklų naudoti. Kodėl? Todėl, kad tas dygumas bus mažesnis, bet toliau su metais dirvos paviršius gerės. Atsiras daugiau maistinių medžiagų dirvos paviršyje ir tas jau sudygimo procentas bus gerokai didesnis. Okay, and another classic example of what to do when seeding no-tillage is, if we look at stubble height, it has its pros and cons here. It has been very nice with good and tall stubble straw, height. But it depends on your seed drill, because now I'm very familiar with the Novak or this kind of seeding. So in principle, if you put very high stubble like this, and it's still standing tall like this after seeding, that would be too dark for rapsis. In the first 6 weeks, rapsis is very small and not in the shade. Taigi, trūkumai ir privalumai. Tai labai priklauso nuo jūsų sėjamosios mašinos. Ir tarp kitko, jeigu sėjos metu šiaudai yra pakankamai ilgi ir status, gali nepakakti šviesos rapsui tinkamai sudygti. Yeah. So, if you have tall stubble and you seed Novak or maybe disc drill, it's much easier for a disc drill to go through tall stubble and then push over than less hairpinning. Taigi, šiuo atveju, jeigu šiaudas yra status, lengviau jums būtų pasėti diskinę mašiną. Yeah. But if you have tine seeder, Virka, Condor, Seedhawk, and you have very tall stubble, it will block. It will be a big problem. It will block and leave. It will be difficult. Tačiau jeigu turite... Taip, aš žinau, ant to žodis visą laiką užstringa. Mašina, tuomet bus prasčiau, kadangi paguldys šiaudą ir gali kimštis. So if you have tine seeder, you need to put height between first and second knee on your straw, like here. So it's only 10 centimeters tall or something. So it's short to ground. But then your combine needs to be really good at spreading straw, and that's also sometimes a problem. Taigi, naudojant raginę mašiną, turi būti šiaudas pakankamai trumpas ir jums parodė maždaug kokio trumpumo. Bet kita čia problema galėtų būti tai paskirstimas tų šiaudų. So if you have very tall straw and you have disc drill or Novak, it's very good. But you need to with the GPS and stuff, you need to drive so you're sure that the pressing wheels are turning it over after seeding. Bet iš tikrųjų dar kitas dalykas, ką jūs turite garantuoti, nustatyti taip nustatymus mašinos, kad palenktų po sėjos after seeding. Yes. Po sėjos šiaudą paguldytų. It's because the most uniform, perfect straw spreading is by leaving the straw tall. Then you don't have to spread it. Then it's already perfect in place. Iš tikrųjų geriausia palikti stačią šiaudą, nes tada jums nereikia jo niekur paskleisti. Tiesiog turi palikti jį ten, kur jis ir yra savo vietoje. So one thing you can do, if your seeder is going through and it's still tall like this, you can chop it, mow it with cheap big spearhead or big mulching thing to just chop it up. That's an easy way to get rid of it. Paprastas būdas, jeigu jums reikia atsikratyti, tiesiog nukirpti, nupjauti su tam tikra mašina, kaip jūs ją vadinate. Yeah, mulch it. Yeah. Mulčiuoti. Yeah. But it depends on your seeding technology. You need, depending on one or the other, you just need to lay it down or chop it low so you get light to the rapsi so it can grow. Žodžiu, nuo jūsų sėjimo technologijos priklauso. Arba turit nulenkti, arba trumpai nukirpti. So we can roll it before the seeding? After seeding. Because if you seed while it's still standing, it's normally easier for the seeder to go through. And if it's still standing, you can roll or you can mulch or spearhead or whatever. Okay.
So that's easier. And then you spray sapphire. You used sapphire or sapphire? No, herbicide. Herbicide? Yeah. Sultan, yeah. So, yeah, it was Sultan and Lantrell right now. And Lantrell, okay. In a no-till situation where we have a lot of straw, we normally recommend to use Belka because only Belka. So as a mix. Yeah. You can add that as well. But the concept is just that in harvest we are very busy and we need to seed oilseed rape as soon as possible. Ideally while combine is still in field. So very busy. We do not have time to spray pre-emergence herbicides like Calif or stuff like that. So we just seed rapsis and then many weeks later in autumn when there is 4 or 6 leaves on rapsis we can spray Belka. So there's a window to do other things in field. Yeah. Iš tikrųjų, kadangi derliaus nuėmimo metas yra labai užimtas, tai ką mes darom, mes tiesiog sėjam, o purškiam jau vėliau. And you spray with what later? Belka, ja. Belka, su Belka purškiam vėliau. Aš čia šitam lauke nebuvau, kažkiek buvau radęs šliužų, bet nedėjom šitų granulių. We didn't put slug pellets in this field, so there is some damage of the slugs too. It makes sense that it looks like a little bit of slug damage also, and unless you have a really good excuse not to apply slug pellets, we would definitely encourage you to apply 5 kilos of slug pellets while seeding, at seeding time. Bent 5 kilogramus tų granulių nuo šliužų turėtumėt padėti sėjos metu. So you're sure that you are one step ahead of the slugs. Kad būtumėt žingsnį priekyje, kovojant su šliužais.